Sveiki, pirmadienis, laikas karštai bandelė. Tai yra melodija, kuriai, kad jūs išmoktumėte groti, prireiks nuo 10 minučių iki pusės valandos. Šį kartą pasiūlau tokį valsą, jis skamba taip. Jame panaudoti akordai C, D, G7 ir arpedžio dešiniai rankai. Gauname penktą stygą ir pirmą kartą, tada trečią stygą ir antrą. Ir viskas. Ir lavinant tuo pačiu mažiuką pirštą. Prispausdami jį ant pirmos stygos trečiam skirsnį, tris kartus. Ir C akordas arpedžio. Vėl ten pat. D akordas. Vėl ten pat ant pirmos trečiam skirsnį. G7 akordas ir dabar paliekam pirmą pirštą pirmam skirsnį ir C ir viskas. Taigi jūs palavinsite ir mažiuką pirštą ir akordus keis ir arpedžio su dešinė ranka. Sėkmės ir prenumeruokite mūsų YouTube kanalą, jeigu norite išmokti groti gitarą ar patobulinti savo turimas žinias.